Po medžio pasodinimo dažnai nuleipsta pumpurai. Tokia pozicija jų būna. Tai rodo, kad trūksta medyje drėgmės. Dėl ko trūksta drėgmės? Tai aišku, dėl to, kad pirmiausia buvo pažeistas šaknis. Šaknų sistema yra sumažėjusi. Todėl tenka kuo gausiau palaistyti medį, kad atsistatytų pumpurai į stačią padėtį. Būna toks momentas, kad pumpurai ne visi atsistato, bet didžioji dalis jau atsistato. Reiktų vadovautis tais, kurie jau yra atsistatę ir kitą dieną žiūrėti, ar jie neleipsta, ar nekrinta į apačią. Jeigu krenta, tai turime, vadinasi, dar pildyti vandens.